Kontrolinės rungtynės, kurias jau žaidė Suomiai su Belgais, nors yra vos 22 metų, buvo rezultatyviausias savo komandoje. Tik jį atakavo Jonas Valančiūnas, išprovokavo pražangą, dabar jam per galvą krauna į krepšį. Jonas Valančiūnas užsiėmęs puikią poziciją po krepšiu. Ir The Heroes Den Bosch ekipoje. Ir praėjusį sezoną Nyderlandų lygoje rinko po... Abie tuomet antrosios rungtynėse, kuomet Marius Grigonis nebuvo registruotas, Ignas Brazdeikis dar stumėsi į antrą numerį. Čia Grigonis su Domantu Saboniu ir tai jau yra antrasis Grigonio rezultatyvus, pirmasis rezultatyvus perdimas, bet antroji sukurta proga. Lietuvos rinktinė žaidžiančia prieš tai, na, su kamuolio judėjimu problemų visiškai nebuvo, labai gražiai dalindavosi jo Lietuvoje, čia Domantas Sabonio dvitaškis. Tomi kol kas... Parameto, nors ir atrodo susikūrė visai neblogų progų ir tik du taškus Lietuvos rinktinė praleido per 4 minutes. Valančiūnas puikiai siunčia kamuolį Sabonį ir tas tandemas rungtynių pradžioje veikia. Ir vėl, kaip greitai sugeba nubėgti po praleistų taškų į puolimą Suomijos rinktinė, bet iš pokrepšio nepataiko Matenas. O čia du su pražanga Domanto Sabonio dėjimas tiesiog kiaurai provaržas. Lietuvos vyrukai nusiteikia traiškyti Suomijos, pažiūrėsime ar šios tendencijos laikysis ir toliau pirmoji minutės pertraukėlė. Nepataiko, na, baudos metimo baitis su kamuoliu. Brazdeikis tengiasi atkirsti nuo kamuolio varžovai. Valtoninas gerai prižiūri Lietuvos rinktinės žaidėją, tačiau dabar pramiega būtent Valtoninas ir Brazdeikis jis gerai kirta be kamuolio. Jei žaidžia pirmajame kėlinyje, netgi sakykime, daugiau puolime jis turi kamuolį nei Rokas Jokubaitis, daugiau sprendimų priema būtent Marius Grigonis, čia jau greita ataka ir Jokubaitis tiesiog gražiai tokį paslėptą perdavimą iškišo Domantui Sabonį. Neturėjo jau ką daryti, Peteri. Du žaidėjus sugebėjo tiesiog atkirsti Jonas Valančiūnas, o čia jau Rokas Giedraitis pašokdinės oponentą metą netaiklį, bet kai yra Valančiūnas aikštelėje, Suomiams žiauriai sunku susirinkti atšokusius kamuolius, mes tai matome ir dabar jau plus 20 bei minutės per traukėlę. Grigonis greitai atsiduria varžovo iš tas pusėje su kamuoliu, Valančiūnas nori kamuolio arčiau krepšio. Prieš jį gynybai... Sutriuškino, tikrai, čia jau reikia sakyti, sutriuškino. Ir manau, būtent apie tai, minutės per pertraukėlės metu, turėjo kalbėtis Lietuvos rinktinė. Na, iš esmės vyksta dalykai, kurie nieko nestebina, kad Valančiūnas ir Sabonis dominuos po krepšiais prieš Suomiją. Turbūt visi to tikėjomės ir laukėme. Dabar jau stumdosi su Matsenu Jonas Valančiūnas, negauna kamuolio. Svarbiausia, kad išvengė 3 sekundžių, iki kol kamuolys jį pasiekė. Valančiūnas dar vienas šansas ir nesportinė pražanga. Nustebė. Na, pražanga užsidirbo Suomiai. Taip, čia tiesiog krisdamas ant Jono Valančiūno už abiejų pečių jį buvo sugriebęs kamuolį. Dar metas nebuvo, jo sąskaitoje viso 6 taškai. Ir Jovanovičius visose Lietuvos rungtynės mačiuose, bent jau vieną iš jų galima pamatyti, kol kas buvo jie ir rungtynėse Klaipėdoje buvo tema greičiausiai Grido Žukauskas. Na, negreičiausiai tikrai, mažais ketvirtuoju numeriu. Domantas Sabonis nugara, pasiruošia ten spaustis varžovai, puikiai vertina situaciją Domantas Sabonis, jo perdavimas įkertančiam Arnui Butkui. Ar tritaškų pataikymas yra suprastėjęs iki 28%? Čia Donatas Tarolis. Kairia ranka dar nebuvo toks jau lengvas metimas, ten Sabonis nepagailėjo.